Labas rytas. Labas rytas. Nu, matau, kad čia naujokų yra ir kas nutiko. Va, šią naktį atvežė du berniukai. Stiprus nudegimas, trečias laipsnis. Nu, tai kaip vardas vieno? Čia Karolukas, va. O čia va, arbūzas, kur šalia manęs, va. Malonu labai. Nu, partizanai, tai ką prisidirbot, ką? Tai Karolukas sako, po žiemos varom išvarysim mano motorolerį pasivažinė. Taip, norėjom užsikurt motorolerį ir pasodus pagončint, bet nebuvo benzino, negalėjom, žinokit, užsikurti. Ir tada Karolukas sako, kad pas mano tėvelį yra rusy cisterna su benzinu. Taip, garaže tėtukas duobėj laiko kranis, bačka su benzinu. Ir, bet mes nežinojom, ar ten yra benzino, nežinojom, kiek ten yra, tai norėjom pažiūrėt. Ir tada Karolukas pasakė, arbūzai uždeg degtuką, kad pamatyti, kiek yra benzino. Taip. Ir tada aš uždegiau degtuką. Ir pamatėt? Tada pamatėm. Bet ne tik mes pamatėm, visas mūsų rajonas pamatė. Nu ką, gydysimės?